Sveiki, gerbiami žiūrovai, su jumis laida Aktualioji istorija, aš Tomas Baranauskas. Šiandien mes pakalbėsime dar vieną šių metų temą. Šiemet yra paskelbti jėzuitų misijos metai. 1569 metais į Lietuvą atsikrausto jėzuitai ir netrukus įkuria jėzuitų kolegiją, kuri vėliau išaugo į universitetą. Su mumis religijos tyrinėtojas Dainius Razauskas. Sveiki. Labą dieną. Tai jūsų požiūris į jėzuitus yra turbūt skeptiškas. Jeigu visai atvirai pasakius, mano požiūris nėra atskirai į jėzuitus, atskirai paimtus, o į tam tikrą santykį tarp žmonių galbūt ir per tą žmonių santykį, į santykį tarp tikybų, tarp žmonių, tarp dvasinio gyvenimo. Tai, nu, iš viso galbūt, galbūt apibendrinti galima tokio religijos kaip mitologinės medžiagos ir gyvų žmonių sąveikos kažkokie, tai tarkim mechanizmai, kurie kartais būna labai ryškus, būtent nu, šiuo atveju yra ataskaitose jėzuitų, tarp žmonių, kaip tarkim atėję vienuoliai jėzuitai nešantis naują, nu, tuo metu į tą kaimą dar vis dėlto naują tikėjimą, sakykime, iš viršaus elgesi, kaip reaguoja jų elgesi žmonės, kas vyksta, ką jie randa, ką jie patys daro. Na, jeigu paskaitysim jėzuitų dokumentus, ataskaitas, nu, tai viskas labai gražu atėjo. Įtikino, visi suprato savo klaidas ir atsisakė pagoniškų prietarų. Būtų įdomu, aišku, kitos pusės ataskaitas pamatyti, bet tokių ataskaitų nėra. Valstiečiai tuo metu jau 16-17 amžiaus nerašė, 18 nerašė tų ataskaitų, kaip jie buvo atverčiami į krikščionybę. Bet ir pačių jėzuitų ataskaitose yra gana medžiagos, kuri nu, kelia tam tikrų nu, ne klausimų, kurie nuteikia tam tikrai, nu, tam tikrą nuotaiką teigia, galbūt žadina. Na ir kokie būtų negeri dalykai, kuriuos jūs pastebėjote? Negeri. Čia tas geri, negeri labai, nu, žodžiu, jeigu geri, negeri, tai, sakyčiau, per platus klausimas. Tai klausimas iš viso, tarkim, tarp religijų. Ar pavyzdžiui, iš viso gali būti gerai, vieną religiją stumti kitos naudai. Čia yra vėlgi labai atviras, labai keblus klausimas. Bet jau iš to, kaip tai daroma, man nu, gal ryškiausiai krito į akis toks reiškinys, kurį būtų galima pavadinti Pavliko Morozovo gal prototipas, ar kaip čia. Iš esmės, aš net sakyčiau, kad va, ta mūsų Pavlo Morozovo sindromo ištakos. Iš esmės jos yra jėzuitų veikloje. Pavlikas Morozovas, sovietinis toks didvyris, kuris išdavė savo tėvus. Tai jo, ideologinis tikslai. Jis įdavė į NKVD savo tėvą, kuris beje buvo išvežtas ir nukankintas ir žuvo. Tai prasme, jis išdavė ir paskeltas, paverstas tokiu pionierišku sovietiniu didvyriu. Na ir kągi mes čia panašaus galim pamatyti jėzuitų veikloje. Nu, pirmiausia, reiktų pasakyti, jog toks Lenkų bažnyčios veikėjas Mikalojus Kozlovskis dar 1443 metais Bazilėje sakė kalbą už Jogailos vėlę, lotyniškai mirusiam Jogailai. Ir štai tokiam trumpa ištrauka. Dievas iš pagonio padarė jį krikščionių tautos, suprask, Lenkų karaliumi. Gimęs iš pagonio tėvo, nors ir iškilioje giminėje, buvo išauklėtas pagonybėje, tačiau nuo jaunumės visą laiką baisėjosi tėvo ir tos genties, tai yra lietuvių. Laukiniškumu. Ir nors iš prigimties buvo laukinis, tarsi reumojantis liūtas, tačiau priėmęs krikštą tapo ko švelniausias ir pilnas maldingumų. Jau čia matom užuomeną, kaip yra gerai priimant naują ideologiją. Šiuo atveju bolševizmas ir krikščionybė stoja ant vienos lentynos, tai yra ideologijos, kurios skatina bodėti savo tėvų ir savo gentimi, tai yra savo tauta, visa, reiškia, visa ta terpė, iš kurios tu į tą krikščionybę atsiverti. Toliau ištraukos... jeigu tai yra pagoniška tauta, tai taip, o jeigu tai yra krikščioniška, kaip sako, tapo krikščioniškos tautos karalium, tai tada ta tauta jau nebėra, kaip sakant, niekinama. Taip.
Tai Lenkų tauta nėra niekinama niekada, Lenkų, tarkim, čia šito... Nu, sakykime, potencialiai ir lietuviai, jeigu jie priimtų krikščionybę, sakykime, iš krikščioniškos pozicijos nebūtų lygiai niekinama. Taip pat, jeigu nebūtų smulkia buržuaziniai nacionalistai, lietuviai būtų pavyzdiniai bolševikai, tai jie nebūtų niekinami. Pavlikas Morozovas ir savo tėvą išdėvė ne dėl to, kad jis buvo komunistas, o dėl to, kad jis tiesiog ūkininkas buvo. Nu gerai, bet eikim prie jėzuitų. Jo, toliau ištraukos iš jėzuitų misionierio ataskaitų. Štai 1649. Du kunigai misionieriai, mokantis lietuvių kalbą, nuvyksta į tolimesnį Lietuvos pakraštį, kad ten išlavintų liaudį ir iki šiol atkakleitė besilaikančią prie taringos pagonybės apeigų. Naikindami jas, mūsiškai nemažai darbuojasi šiam reikalui pasinaudodami talka vaikų, kurie mūsiškiams atskleidžia kerus bei demonų monus, tėvų paslėptus tamsioje namų kertėje ir jos išvelka į šviesą. Jau matome, kad iš esmės pasitelkiami šeimų vaikai, kad jie išduotų tėvų prietarus, vadinamą, tėvų kažkokius tai slaptas šventvietės. Tai. Toliau iš 1744 metų kunigo Jurgio Šablinskio nekrologo. Ruošdamasis pradėti misiją kokio nors vietoje, pirmiausia atvykęs į dvarą, susirašydavo valdinių katalogą. Tuomet valda padalyjasi konkrečias 10 vyrijas, čia lotiniškai decemviratus, vykdavo paeiliui pas visus ir taip pas visus plušėdavo tol, kol išrovės prietarus, iškirtęs ąžuolus ir liepas, įprastus gerbti vietoj dievybės, pasodindavo tikrosios dievybės pažinimą ir garbinimą. Mokydamas vaikus darbuodavosi taip, išreikiavęs vaikus ilgą eilę, pirmam pavesdavo išmokti mintinai, pavyzdžiui, vien šio žodžius. Mūsų, kuris esi danguje, antram tiesie šventas tavo vardas ir taip toliau. Po to kiekvienam liedavo pailiui ištraukti, kas jam užduoti ir drauge klausytis kitų deklamavimų. Toliau, tie patys mažutėliai, patraukti dovanėlėmis, tėvų Jurgui pranešdavo ir nurodydavo, ką buvo matę, kai tėvai garbindavo medžius ir laikydavosi kitų prietarų. Vadinasi, yra suviliojami, sugundomi, paperkami vaikai, kad išduotų tėvus. Negana to, 1761, šio 18 amžiaus, antroji pusė, apie misionierių Pranciškų Trinkevičių. Taip pat jaunimą, kad šis atskleistų tėvų ir motinų slapta atliekamus prietarus, pamalonindavo dovanėlėmis. Šitaip iškasti po namų kertėmis pakasti kiaušiniai, iškapstytos arklidės ir laukose pakastos anglis su įvairių rūšių sėklomis ir siera ir taip toliau ir galiausiai pašalinti kaip priešingi krikščioniškam įstatymui pagal jų protėvių tradiciją palaikyti papročiai. Nu, žodžiu, naikinant papročius ir ypač tų papročių apraiškas daiktinės, kurios kažkur būdavo slepiamas, iš esmės sistemingai kreipiamas į vaikus, siekiant juos suvilioti, sugundyti ir papirkti. Tai čia, jūs manot, yra daug tokių atvejų. Sunku pasakyti, aš naudojusi to konkrečiu šaltiniu rinkiniu, jame... Būtent kokio šia, kur galima paskaityti tokius dokumentus? Čia yra, pas mane ir puslapiai surašyti, čia yra toks, reiškia, tokia knyga. Baltų religijos mitologijos reliktai Lietuvos didžiojo knygai ištystėje 14-18 amžiaus šaltinių rinkinys, sudarė ir parengė Vytautas Ališauskas. 16 metais išleistas. Neseniai išleistas ir ten, aišku, ten tas rinkinys yra būtent katalikų sukurti šaltiniai, taip? Taip, išimtinai. Išimtinai, toks principas sudarimo. Nu, ten iš tam tikrų, tai kadangi buvo baltų religijos mitologijos šaltiniai sudaryti 4 tomai jau anksčiau išėję, tai čia toks tarsi, nesakysim, kad visai tiesinys papildymas, bet ten čia įtraukti ir kai kurie ankstesni šaltiniai ir kai kurie iš viso ten nebuvo patekę, jie gal pirmas iki ištraukti dienos šviesą. Ir tai priklausome nuo to, iš kur jie buvo traukiami, tokie jie ir pateko, jie buvo būtent iš katalikiškų rankraštinių. Taigi. Na ir, bet galima juk sakyti, kad jėzuitų veikla neapsiribuoja vien tik tai ten pagonybės lieka naikinimo kaimuose. Tai buvo, pripažinkime, apsišvietę žmonės, jie įkūrė ir Vilniaus universitetą, tai jėzuitų akademija, taip. Jėzuitas Albertas Vijūkas Kojelavičius parašė pirmą latinišką Lietuvos istoriją. Negalima neikti jų nuopelnų, turbūt. Čia nėra ką ginčyti, tai vėlgi kaip suprantami, ir iš viso aš ir noriu dar kartą pabrėžti, kad aš šito neginčiu. Tiesiog norėčiau gal tam tikrų kampų pažvelgti. Įsivaizduokime, tarkim, Lietuvos pokarį. Yra vyksta ištrėmimai, žudimai, karas pirmin atgal, o po to įvedama jau iš esmės sovietinės gyvenimo sistema ir joje veikia mokyklos, vaikų darželiai,
fabrikai, Maskvoje yra pats geriausias, patys geriausi aukščiausi universitetai, labai rimtas aukštasis mokslas, įvairiausios specialybės, tikslieji mokslai, lietuviai važiuoja į Maskvą mokytis, išsimoko ir čia grįžta tikrai geriau paruošti negu vietinių, čia atvažiuoja vietiniai specialistai, žmonės kelia, moko, mes galime sakyti, nu koks jis ten, žiūrėkit, miške sėdėjęs, smulkė buržuazinis analistas, o čiagi šviesa, mokslas eina. Tai labai panaši situacija yra ir nuo Romėniškos imperijos laikų. Iš tikrųjų, jau Cezaris nugalėjęs galus, jis naikina viską, kas yra susijęs su vietiniu švietimu, su vietinė kultūra. Ir tada, neva tuščioj vietoj, skleidžiama romėniškoji šviesa, kviečiami didikų vaikai į romėniškas mokyklas, jie grįžta romėniškai išsilavinę, iškart prestižas. Kitaip sakant, vienas išsilavinimas naikinimas sąskaita, o kitas ugdomas. Tačiau mes turim vėlesnius laikus, apie vietinį išsilavinimą jau nebegalima kalbėti, nes jis yra užgniauštas jau 200 metų. Žinau, o jeigu mes turėsim omeny palyginimą, tarkim, miesto aukštoji vakarietiška kultūra ir Lietuvos kaimo užkampį. Ar galima lyginti? Bet jeigu mes, tarkim, paimtumėm kokį nors prūsų žynį, krivį, arba keltų galų druidą ir kokį nors romėniškai užkampį, tai rastumėm tą patį skirtumą. Klausimas tik tais toks, kad kieno ta aukštoji kultūra ir kieno ta žemoji, ta pažemintoji kultūra. Šiuo atveju, tokio, kada jau susidaro ryškus vertikalus skirtumai, tada labai lengva sakyti, nuklausykit. Nu tai, pažiūrėkit, universitetai, o ten kas, o ten rašyti skaityti žmonės nemoka. Taip, bet taip specialiai tai ir padaryta, taip buvo elgiamasi 200 metų. Na, bet taip jau atsitiko, kad, sakykime, krikščionybė perėmė ten tą patį romėnišką, ar pagoniško kultūros paveldą, taip, raštą, filosofiją ir taip toliau. Na ir tuo metu jį reprezentavo tą tasą antikos pasaulio ir nu, pas mus šito pasaulio atžvilgiu visgi buvo periferija, kurią reikėjo kažkaip įsisavinti tuos vaisius. Nugalėtojai neteisiami. Jeigu mes žiūrim į pasaulį iš nugalėtojų akimis, iš perspektyvos, mes tokį ir matom. Aš net sakyčiau, šita perspektyva yra iš ankstinė. Pirma yra nutaisomas objektyvas, pirma yra perspektyva, o po to jos įgyvendinimas. Pirma, tu turi žiūrėti į save kaip aukštesnį iš anksto, kitus kaip į menkesnius, ir tik ilgainiui tai įsikūnė tavo, nu, tavo prievartą ir užkariavimą. Jeigu tu laikytum kitus lygiais savo, o gal net tarkim iš kai kurių verta, manytum verta pasimokyti, tai tos agresijos aplinkinių atžvilgių, būtent tokios ideologizuotos, jos negalėtų atsirasti. Žinoma, plėšikavimai įmanomi visada, tai plėšikavimai ir dabar gatvėse įmanomi. Tu niekad, nu dabar apramino jau konkurenčiai Lietuvoje, bet aš pusę savo gyvenimo prisimenu, kad yra nesaugios vietos, kur tave gali plėšti, nesvarbu. Jo, jie, taip aš met, jau čia yra skersai ideologijų, tai tarkim apie tą senosios tvarkos tarpusavio plėšikavimą, kai raiti ant žirgų vieni kitus puldinėja, negalima jo lyginti su sisteminiu ideologizuotu užkariavimu. Čia yra visiškai kas kita. Tai karai, ta prasme, tam tikras smurtas tarp žmonių dėja vis pasitaiko įvairiomis aplinkybėmis. Bet paremti tą smurtą, tą prievartą, tam tikrą ideologiją, čia yra jau sąmoningas, nusakyčiau, bjaurastis, bjaurybė. Na, bet negalime paneigti, kad krikščionybė kiekvienoje šalyje, kurioje įsitvirtino, įgaudavo būtent tautinių bruožų ir, sakykime, iš kur mes žinom netgi tą pačią skandinavų mitologiją. Krikščionis užrašė. Yra labai nuostabus čia toks formulė, kad reiškia, yra komunistinis turinys ir tautinė forma. Čia bolševikai šitaip labai teikia. Nu, gal, taip sakykime, tiesmukiškai tapatinti su komunizmu. Na gerai, bet... Šiaip tai komunizmas tiesioginis... Nu, tarkim, paimkim nu, Daukšą, kuris rašė pirmasis lietuviškas knygas, taip pat ir štai jo postilės įvadė yra tokia... Taip, lenkiškai, bet kreipiasi gindamas lietuvių kalbą į tokią sulenkėjusią diduomenę ir ten yra tokie įdomus žodžiai, netgi įdomus kaip katalikų kunigui pasakyta, kad jeigu iš tos mano knygos ir nebus didesnės naudos, tai aš būsiu patenkintas, jeigu ji bus naudinga bent
lietuvių kalbos plėtrai. Nu, aš savo žodžiu iš tikrųjų interpretuoju, bet jam tas faktas, kad jis rašo lietuviškai, yra net svarbesnis už tos knygos turinį. Tai, na, kur čia galima didesnio tautiškumo apraiškų rasti? Nu, čia visiškai vermiškas tautiškumas. Jau geriau toks negu joks, bet čia yra jau, klausykite, aš jau vis tiek, aš jūsų žodžius kartoju. Tik tais, ir tai jūsų kalba, tik pasakysiu, kad būtų visai gražu ir mano kalba pasakyti. Apie tai, kad savo žodžius kalbėti, čia net ir kalbos nėra. Aš viską jūsų, aš darysiu, kaip jūs liepiate. Ir tik nu, ten taip nebuvo truputį pasakyti. Truputį pagirsiu, vos vos pateisinsiu savo. Ne, iš tikrųjų, na, reikia suprasti, buvo, aišku, religinė raštyje, tuo metu buvo laikoma labai vertinga ir taip toliau, nes faktiškai net ir tautinių kalbų standartai formavosi pagal Biblijos vertimo kalbas, ten vokiečių, ten dar kitų tautų. Tai, nu, toks buvo požiūris, tai mes negalim, kaip sakant, primesti kažkokio tokio tai epochai. Tai, epochos truputį turi savo savybės, tam tikras savo ypatybės, yra labai seni pavyzdžiai ir visai tolimi, tarkim Vedų Indija ir sanskritas vėliau. Raštas atsirado, bet raštas nebuvo naudojamas aktyviai religiniams reikalams. Ten kai kas buvo užrašyta, kai kas ne, iš esmės tradicija gyvavo sakytiniu būdu. Ir buvo sunorminta kalba, sanskritas ir yra sunormintoji kalba, pažodžiu yra sukurtoji. Jokia gentis, jokia tarmė sanskritų nekalbėjo, tik išsilavinus. Visos bendrinės kalbos, literatūrinės kalbos yra daugiau sunormintos. Taip, bet sukurtos. Noriu pasakyti, kad nebūtinai Biblija naudotis tam, kad sunorminti kalbą. Lygiai tas pats yra. Naudojosi tuo tekstu, kuris laikė. Komas buvo svarbiausių, galbūt didelė apimtis. Sakyčiau, net ne tekstu, tekstais, galbūt tam tikrų, jo. Reiškia, tarpusavio, tarp didelėse teritorijose, tarpusavio sutarimo pagrindu, nes sueigos būdavo tas pats budizmo. 500 metų budizmo praėjo sakytiniai tradicijoje, tik tais po 500 metų pradėti užrašinėti jų sutros. Tai irgi buvo suėjimai, buvo ginčiai, derybos dėl tam tikrų dalykų, tarp jų ir kalbinių, savokinių. Tai tie dalykai gali vykti ir be rašto. Visiškai įmanoma ir šitose erdvėse, tarkim, iškeltų, kadangi ten ypač toj Salino keltams truputį pasisekė, jie ten buvo, daug kas yra ir romėnų nepaliesti, nebuvo okupuoti, airiai. Ir ten airių kalba yra, airių tekstai yra užrašyti, tai trečioji rašytinė kalba Europoje skaitosi. Po graikų, romėnų būtent yra airiai, aišku, jau krikščioniškai, bet ten buvo truputį kitoks virsmas ir daug tekstų, reiškia, yra išliko. Tai daug tekstų ir daug dalykų užrašyta, va, ta sena airių kalba, iš kurios, nu, kurių daug šaltinių įvairiausių matyti. Mes dabar matome, kaip gyvavo, tai kokių bruožų turėjo tos senosios tradicijos sakytinės. Jos toli gražu, tai tiek, kad išsakytinės tradicijos nėra pėdsakų. Tarkim, žmonės, net nebūtinai už užmušiai, tie žmonės galėjo numirti, tarkim, jie pašalinti iš visuomenės, jau kaip ir uždrausti, jie nebeturi mokinių, per kelias kartas to žinios išnyksta, bet tada galima sakyti, oi, buvo tamsa, nieko nebuvo. Visiškai ne. Taip, bet tai, vadinasi, raštas yra labai svarbus kultūros elementas ir jeigu mums nu, atėjo su krikščionybė tas raštas. Tai, jis nėra, taip sakykime, dėl žinoma, to jis yra svarbus, dalykas. Jeigu žėjo priešai ir viską tavo naikina, tai bent kažką užrašyti tada tikrai būtina. Ne, dėl to negali. Ne tik kai naikina, man atrodo, raštas yra svarbus visada. Ir kai naikina, ir kai nenaikina. Matai, čia atskira visai tema jau su jezuitais, mes nutolstame, nes Platonas irgi yra pabrėžęs rašto žalą, nes jis ištvirkina, išpaikina žmonės. Jie... Mūsų civilizacija pagrįsta raštą. Supranti, mūsų civilizacija šita yra tik tais keli tūkstančiai metų, prieš tai yra keliasdešimt, jeigu ne keli šimtai tūkstančių metų, kitokios civilizacijos. Tai jos... akmens amžiaus medžiotojai ir rankytojai. Nu, jie gyvendavo ten apie 20-30 metų. Jie, tai mes, žmonės. Nu, tai taip. Bet to visuomet buvo ir dabar lygiai taip pat, tarkim, sąjūdį sukūrė 10% geriausių atvejų, aktyviausių, geriausiai išsilavinusių žmonių. Visuomet yra tam tikras greimas, tariant, paviršius, tam tikra grėtinėlė.
vienetai, nu, mažumos, tai jau manyti kitaip ankstesniais laikais irgi naivu. Žinoma, visuomet yra kažkoks tai galbūt dar retesnis sluoksnis, kuris neša tą kultūrą, o kiti ją tik tais nuo jos atplaišomis ten tesinaudoja, jos kažkokiamis funkcijomis jos gal. Tai sunku čia labai sunku lyginti, kada užeina, tarkim, kažkokia viena spalva, jinai viską per save teigia. Tiesiog man regis, kad tas bolševizmo, komunizmo pavyzdys sovietinis buvo nepaprastai pamokantis, iškai iš jo pasimokyti tiesiog būtina. Kaip tai yra daroma tuščioj lygioj vietoj, kaip dabar Rusijos propaganda veikia. Iš esmės galima taip nuspalvinti, taip, na, tokį frazeologizmą pavartojus, taip išplauti smegenis, kad nieko kito iš esmės juose nebelieka. Tai yra iš esmės poveikis, na, būtent minčių prievartavimas, minčių žmogaus vidinio pasaulio. Šia tarp tik yra puikių pavyzdžių, kaip jie apie tai tą puikiai, nu, tarkim, prisipažinimas apie sielų medžioklę. Kad tikroji misijų užduotis yra sielų medžioklė. Tarkim, 1107 metų ataskaitoje sakoma, kad kunigai pasklido trokšdami laimėti sielų. Tarsi gražiai skamba, bet, reiškia, tarkim, kur nors Altajoje jie būtų nesunkiai atpažinti, kaip juodieji šamanai vietinio velnio požymio ir tamsos valdovo Erliko tarnai. O štai 1618 metų ataskaitoje sakoma, Kražiuose neseniai kurdinti draugijos nariai, akili mirtingųjų medžiotojai, jau ne tokie patirėdavę, tada šiemet stropiai išnaikintos ir vidinio priešo landinės ir tada jų galvų skaičius siekia 9000. Iš esmės galvomis, nu, kiek sielų yra pagrobta su medžiotojais į savintą, praktiškai mes beveik galime. Tokia metafora, iš tikrųjų, nu, kalbam apie įtikinimą, ten atvertimą, įtikėjimą ir panašiai. Taip, bet tai įvaizdžiai tokie, reiškia, kabo galvos ant diržų, čia yra, nu, kaip irgi metafora. Paskui dar vienas įdomus dalykas, Jurgio Tiškevičiaus pamokymas misionieriams, kaip dar atlikti savo darbą ir ko visų pirma siekti. Va. Jie tesinaudoja tik patikrintomis istorijomis, būtinai susilaiko nuo pokštų, pasakėlių, sąmojingų posakių, žodžių dažalų ir baltalų, kurie Evangelijos rimtumui veikiau atima pagarbą neįpošę ir tesistengia ne tiek paglostyti klausytojų ausis, kiek palaušti jų dvasą. Nu, tiesiog, taip parašyta, palaušti dvasą. Taip ir parašyta, grožis. Va dar 1739 metų ataskaitoje jėzuitai gyrėsi, jog panašiais tikslais jie atsidėjo tyrimui širdžių užkaborių, kurių 41 buvo atvertas arba po ilgo laiko, arba visuotinį išpažintinį. Nu, skamba įdomiai, iš esmės NKVD užsiemė to pačiu. Iš esmės yra tyriami sielų užkaboriai. Visos apraiškos, kokios tai gali būti, kuo giliau slepiamos, to labiau turi būti išverčiamos. Čia galbūt su NKVD iš karto lyginti pagal tą formą neišėjtų, nes visgi, na, bet koks siekis bet kuo įtikinti, net jeigu mes čia ginčiamės dėl bet kuo klausimų ir aš norėsiu įtikinti jūs mane, tai yra jau siekis, nu, kažkaip tai paveikti žmogų. Vienas dalykas įtikinti, o kitas dalykas ateiti iš karto iš viršaus, su visais valdžios įgaliojimais. Nu, valdžia, nu, tai buvo, bet tai... Paprakant vaikus, suviliojant, ieškant, ką tu ten smulkus niekšelį kažkur laikai savo brangaus, kad nieko tau brangaus čia neliktų. Tik tai, ką mes tau duosiu. Vat ką aš tau duosiu, tau turi būti brangu. O jeigu ką nors savo turi brangaus, tada aš ištirsiu tavo užkabarius ir dar už tai gali nukentėti. Man atrodo, kad mes čia truputį labai apibendrinam. Buvo įvairių būdų skleisti tą krikščionybę. Buvo ir labai daug tų pačių pagoniškų šventvičių su krikščioninta. O tai ką reiškia? Nu, ką reiškia? Tai yra, iš esmės, niekas nepasikeičia, išskyrus ten tam tikrą apvalkalą, taip, nu, idėjai. Čia iš esmės yra šitas dalykas aptartas, čia tai, iš esmės vienu šūviu nušaugiami du zuikiai, viena vertus šventybė senoji sunaikinama, nebėra tos vietos, kur žmonės eidavo. Na, kaip tai ir eidavo, nebėra ten pastatomas, to... nu, kaip skryželis, bet ten, kaip buvo, ten toks, tarkim, akmuo gerbinamas. Jo, aš pasakyčiau, tai yra liekatas. Kai šuniukai eina pauosto, o, čia svetimas kvapas, šiukštų reikia savo koją pakelti ir tada jau bus mano kvapas. Bet jūs žiūrite taip labai viskas skeptiškai. Tai, o sunaikinti šventvietę, tai fiziškai ten geriau tada išėti? O kodėl reikia naikinti?
Ne, nu tai klausimas, ar visgi yra, kas yra blogiau, ar sunaikinimas fizinis, ar tiesiog įprasminimas. Klausimas, ar krikščionybė yra gėris, štai kur klausimas. Nu, čia jau per daug, mes dėl jėzuitų, bet mano įdomu, tai... Iš darbų, iš vaisių atpažinsime. Ar jėzuitai šiame fone ko nors išsiskiria iš krikščionių, ar tai yra viskas tas pats? Negaliu pasakyti, kaip po to, kai Karolis Didysis išžudė visus saksus, visą diduomenę, atsisakiusią priimti krikščionybę. Tiesiog atvirai atsisakiusią, su grasinant mirtimi. Po to jau sunku kažką čia, nu, sakyti, kad visi saksai buvo žudyti turbūt per drąsų. Visą diduomenę, 10 000 žmonių. Diduomenė. Nes jie, tai yra sąmoninga tautos dalis. Taip pat kaip ir vidury 20 amžiaus Lietuva prarado 10% gyventojų, bet tai buvo vežami visuomet patys, nu, mokytojai. Tai reikėtų visgi pasakyti, kad dėl tų saksų, tai čia buvo ne tik religiniai motyvai, jis buvo užkariautojas tų žemės. Taip, jis buvo pagrindinis krikštytojas. Bet jis užkariavo jas kaip karalius, kaip valdovas, bet nebūtinai kaip krikščionybės platintas. Nu, jis to jautėsi. Nu, jis be kita ko ir krikščionybė platino, bet jis buvo užkariautojas, kaip ir bet koks užkariautojas. Taip, tai jis turėjo pagrindinį motyvą plėsti savo valstybę. Jo, bet tai jo sąlygos būdavo priimti, jeigu tu priimi krikščionybę, dvi sąlygos, tapti mano vasalu, pripažinti mane karaliumi ir priimti krikščionybę. Sąlyga tokia buvo jo. Čia, nu kaip, nu, tokia, tai vat... tiesiog tokia ideologija tuo metu, bet tai būtų saksų buvo jeigu jo ideologija būtų, sakykime, ten koks, nu, pagonybė, jis, manau, tos saksus vienodai sėkmingai norėtų užkariauti ir galbūt ten dėktų kažką kitą. Tai, bet tai nebūtų... noras užkariauti, nu, nepriklauso nuo religijos, aš manau. Sutinku, tai... be abejo, bet šiuo atveju eina vėl tas pats, matome, toks, reiškia, tai tas plėšikavimas, idėja vis apskritai, smurtas, prievarta yra visiškai nereliginiai dalykai, jie visiškai būti. Na gerai, tarkim, mes paimkim skandinavus, kurie po krikščionybės priėmimo užrašo, vat, Noras Turlasonas ir kiti, užrašo tos mitus, tai čia kas irgi blogai, ar visgi tai yra tam tikro sugyvenimo, gal pavyzdys. Tarp. Aš nemanau, kad tai yra blogai, ypač tai neturi beveik jokios reikšmės tuo metu. Kol jie gyvoja, kol yra žmonių, kurių, tarkim, sielose, galvose ta tradicija tebėra gyva, tiesioginių, sakytinių būdų. Tas užrašymas nei pakenkia, nei kažką padeda. Žinoma, kad... Nu, tai mums ir labai padeda dėl to, kad mes iš to daugiausiai ir žinom apie germanų mitologiją. Kaip tik ir noriu pasakyti, kad praėjus beveik 1000 metų nepilnam, kai ta tradicija jau sunaikinama, tada tai, kas užrašyta, įgyja reikšmę. Tai tas pats, kaip, pavyzdžiui, apie partizanų mūsų, tarkim, nu, mintis, jausmus, jų, reiškia, paskutinių dienų, reiškia, gyvenimo aplinkybės, mes sužinom iš NKVD ataskaitų. Bet tai nereikia, kad būtų sunaikinta, viskas nyksta savaime, jeigu neužrašyta. Žmonės užmiršta. Tai žmonės lavina atmintį. Tai tie patys, nežinau, partizanų gal nebūtų, jeigu nebūtų to konflikto, bet, nu, bet koks didvyris, sakykim, jį gali apie jį dainas dainuos žmonės, ar ne, bet po kažkiek tai laiko tos dainos pasibaigs, dainuos apie kitus didvyrius ir jeigu tai nebus užrašyta, tai čia ne visai toks, tas ginčas gal toks rimtas, nes šiaip aš nesakau, kad reiktų dabar atsisakyti rašto gimdė. Ne, vat pats atsinešęs lapus čia turiu pasirašęs. Bet tai. Bet tam, nu, vat reikia matyti reiškinio dvi pusės. Iš tikrųjų, antroji pusė yra, nebereikalo mano vaikystė dar mokinius mokydavo mintinai, bent eilėraštis išmokyti. Tai vis dėlto, nu, tam tą vidinio pasaulio tūri gerokai įspaudžia sugebėjimas prisiminti. Nežinau, čia būtų visai nukrypimas į kitą temą, bet aš turiu tokį asmenišką pavyzdį, kai aš kurį laiką turėdavau anksti keltis dėl darbo labai tiksliai ir neturėjau žadintuvo. Aš buvau išmokęs keltis pagal užsakymą. Aš pasakau, po to net žaisdavau minutėmis, ten tarkim, be 3 minučių, tinkšt reiškia ryte atsikėlė, be 5, tinkšt atsikėlė.
Aš tyčia neįsigijau žadintuvo, kad galėčiau taip daryti. Po to atsirado mobilus telefonai ir ta žadintuvas jau buvo, aš jau buvau priversas jį turėti, jis tiesiog buvo. Aš dėl visa ko pradėjau jį nusistatyti ir tik aš pradėjau jį nusistatyti, aš liojausi, manęs nebeklausė. Nu, kitaip sakant, mano ties įsakymai sau nebebuvo tokie svarūs, kad aš tokie svarbus, kad aš jų pats klausyčiau. Viską pradėjo lemti žadintuvą. Lygiai tas pats yra su skaitimu. Kol aš nusistatęs, mano ausis stačios, akis plačios, kaip sakom, aš tiesiog viską aš geriu į save, aš viską, ir tas gyvumas, tas gyvas sąmoningumas yra kur kas aukštesnis. Daug gilesni klodai žmogaus atsiveria sąmoningumui, negu vartojant raštą ir ten pa, o pats iš esmės gali likti beveik nieko nesupratę. Nu, bet mes net neturėtume šitos temos be rašto. Neturėtume. Taip, nes mes jau seniai būtume užmiršę, tai kad egzistavo tokie jėzuitai ir jų misijos. Jo, daug tokių lygmenų yra. Pirmiausia, tarkim, ar aš net jeigu norėčiau atsisakyti ar besugebėčiau, antra, ar tikrai norėčiau ir ar tikrai gal galėčiau pats daugybę argumentų, ką jau kalbėti, rasti rašto naudą. Ypač dabar mums gyvenant rašto įsigalėjusioje rašto civilizacijoje. Bet jeigu mes gyventume įsigalėjusioje atminties civilizacijoje, o tarp kitko šito atmest toli gražu nereikia, tai mes galbūt visiškai kitaip svarstytume, nes mes kitokie žmonės būtų. Nu, čia mes atmintis, matot, labai gražiai skamba, bet ji yra trumpa. Anaip to. Trumpa. Dešimtis šimtus tūkstančių metų. Nu tai kažkokie tai vaizdiniai galbūt patys bendriausi. Ne, tekstai šimtai tūkstančių metų. Nu tai čia apie Indiją mes kalbame, ne? Tai vietai čia... Ne tik Indija, daug tai, bet tai čia yra kai kurie keli tekstai, kuriuos, sakykime, kažkas laiko reikalingų būtinai įsiminti, bet tai mes negalim sukaupti tokios informacijos klodų kaip surašto, ar ne? Tai... Galima neneigti, galbūt čia yra kažkokie vidurio įmanomus keliai, bet mes ne apie tai kalbam. Mes kalbam apie tai, kad vienai kultūrai neigiant, triuškinant ir naikinant kitą, pasitelkiami visi argumentai. Visi įmanomi. Šiuo atveju rašto, nerašto argumentas. Juk galima išmokyti rašto, lietuvių senąją tradiciją galima buvo įraštinti, neprimetant jai kitos kultūros, jinai pati būtų galėjusi tapti rašytinė. Kaip Indijos kultūra iš dalies ir tapo. Kaip Indijos tolimųjų rytų visos kultūros. Na, tokios jų aplinkybės. Ne aplinkybės, tai ne. Žmonių, vienų žmonių smurtas kitiems. Jokių tai, aplinkybės. Ne, tai jos tai yra pastovus dalykas. Prasme, istorija kitaip niekada ir nebuvo. Ar čia krikščionybė, ar nekrikščionybė. Tas, kas stipresnis, tą savo valią primeta. Tai štai, tai... va šiuo atveju aš nemanau, kad tas stipresnis dar turėtų teisę į gerumą. Jis tiesiog stipresnis. Taip, krikščionybė buvo stipresnė karinių ir politinių visuomeninė prasme, tai buvo pasirodė stipresnė, buvo stipresnė ir mūsų nugalėjo ir pavergė. Bet nuo to jinai nesidaro geresnė. Lygiai taip pat, kai bolševikai užėjo, susitarė su Hitleriu, atėmė dalį, paliko Baltarusiją, Lietuvos gražintos nuo Lenkų okupacijos, vis pasiglėžė 50 metų, ryjo, virškino, išnaikino šviesuomenę, po to savaip mokė naują šviesuomenę protarybinę, sukūrė naują tarybinės Lietuvos viziją, yra tokia beje krikščioniškos Lietuvos vizija, sukurta dirbtinai lygiai taip pat. Ir mes dabar turim, dabar mes ištrūkom iš tos sovietinės, iš tos skrandžio, kaip tas pasako herojus iš žuvies. Iššokom į krantą ir galim atsipūsti, pamatyti šalies į kokią banginio, kokį reiškia, žaliaukas, kokias buvom įkritę, praryti. O dabar, žinoma, žiūrėti iš pačios krikščionybės varpinės į savo istoriją, tai žinoma, iš visas, taip pat lygiai taip pat iš Maskvos ir dabartinės Maskvos požiūrių, vat buvo čia gerai Lietuvai ir yra Lietuvoje žmonių, kurie dar pasirašys, kad buvo gerai. Visada tai, galima atrasti. Pati istorijos savo, kad atėjo su krikščionybė. Nu, buvo padavimai, buvo ten legendos, bet tai, nu, sakykime, taip netiksli istorija, labai netiksli. O jeigu mes turim tradiciją rašyti kronikas, dar kažką, tai atėjo, nu, gerai, tai nėra gal krikščionių sukurta, bet tai atėjo su krikščionybė. Jeigu jau tradicija rašyti, tai suprantama, kad ir rašyti kronikas, tai būtų galima... Nu, gal nebūtinai, galima rašyti ir ką kitą, tai... Bet šiuo atveju tai yra iš antikos, per krikščionybę atinant. Antika irgi nekrikščioniška, bet mus jį pasiekė per tą tarpininką.
jos sukurta tradicija, Herodotas, ten taip toliau, nu, istorijos tėvas. Visa tai tęsė krikščionis. Daug mes knygų esam perskaitę mūsų kartą, net ir verstinių iš vakarų kalbų, rusiškai. Nu. Mums atėjo per Rusiją. Nu tai gerai. Tai neįsąmoningai tą daro, kad visa kultūra ateitų, per, tarkim, vat kaip sovietiniais laikais. Visas išsilavinimas, visa kultūra, visa šviesa turi ateiti tau per mus. Nes mes tau nešame šviesą. Tai reikia įrodyti. Suprantama, kad atėjo ir antika, ir visa kultūra. Nu, jie tiesiog nebuvo per kur kitur ateit. Čia negalime sakyti, kad mes čia, kad čia uzurpavo. Tai tiesiog nebuvo kito kelio. Nes tas antikos pasaulis, jis tapo krikščioniškų pasaulį. Jo, tai vėlė nelaimė. Tai iš tikrųjų tūkstantmetis tamsos. Nes jeigu, pavyzdžiui, nebūtų išlaikyta akademija ir tarkim, pasaulėvaizdis apmastytas, filosofiškai apmastytas, giliai apmastytas, teoriškai apmastytas pasaulėvaizdis būtų plitęs, tarkim, nu, vat, per neoplatonikus. Kitais būdais, kitais, per kitokį žmogišką santykį. Tarp kito, tų kontaktų būtų ir anksčiau labai neaiškus kartais, toks yra Abaris minimas, jis apsilankęs pas Pitagorą, atseit legendo, jis iš jo hiperborėjas, kur ta hiperborėja, ar prie Uralo, ar keltų, tarkim, salinę, bet visa ta šiaurė yra atvira šitam klausimui. Mes turim pavardžių Abaris, mes tam tikrą tikimybę yra, kad, tarkim, jis atėjęs iš kažkur iš čia. Kontaktai buvo, Apolonas, tarkim, garbintas hiperborėjų, ir Gintaro kelias, aš sutinku, kad galėjo, kad galbūt, tiesą sakant, tie kontaktai būtų išsivystę. Aš netgi jeigu aš pripažinsiu, kad baltai, tap, įtraukiant buvusius latvius, protėvius, lietuvių, ten jotvingius, prūsus ir tai iki pat Maskvos kitus, šia prasme, baltai tikrai, tikrai žodžio prasme, kad jie gal šiek tiek buvo apsileidę ir atsilikę, netgi jeigu aš, netgi tai pripažįstant, ir galima būtų net ir apgailestau dėl to, tai nereiškia, kad juos buvo, tarkim, kad yra gėris juos, nu, ištrinti nuo žemės. Ne, baltų niekas neištrinė. Tai jie, mes ir dabar esam baltai ir kalbame lietuviškai. Mes esam baltai dėl to, kad kariavom 200 metų su krikščionybė. Nu, čia galima būtų ginčytis, nes kariavo už lietuvybę ir Valančius, ir Maironis, ir Vaižgantas. Taip, taip, tai jie buvo krikščionis, taip, netgi kunigai. Tai čia toks retas, reta išimtis nuo vidurio 19 amžiaus iki vidurio 20. Tokia kažkokia ypatinga išimtis susidarėsi. Bet ir tada Valančiaus lietuvybė ir Daukanto lietuvybė jie skiriasi ganėtinai. Nu, klausimas, kaip jie tarp to metu jie turėjo bendrą priešą. Ar jie nebūtų pavirtę tarpusavį priešais nepriklausomai Lietuvoje? Didelis klausimas. Ne, tai daug kas virsta priešais, bet jau asmeniniai santykiai. Taip, nu, kągi, apibendrinant gal apie tuos jėzuitus, tai jie visgi, kaip, niekai apie juos negalėtumėt pasakyti nieko gero. Aš manau, kad jeigu yra kažkokios bendruomenės, visuomet žmonės skirtingi, vieni geresni, kiti blogesni. Aš įtariu, kad galėjo būti tokių jėzuitų, kurie gal pirmiausia pamatė tikrai užuitus. Įbaudžiavintus, į visišką tamsą įvarytus žmonės, valstiečius, nes tai jiems jie skleidė, tą, juos evangelizavo. Galbūt iš tikrųjų pajuto žmogišką gilę dvasinę atjautą. Ir galbūt jie iš tikrųjų norėdami jiems gero ir neprievartaudami, o gerą tą darė taip, kaip sugebėjo pagal savo pasaulėžą. Gerai, lietuvių tautai. Pagal savo pasaulėžą, kaip norėjo, bet galbūt su virpančia širdim netašara akise tą gerą darė ir padėk Dievę. Tai iš tikrųjų aš neneigiu tokių žmonių. Jo, nu tai gerai, bet tai ne tik tos, kurie užjautė kaimiečius ar dar ką nors, bet užjautė, nu tarkim, kurie įdėjo užjautė kaimiečius. Ne, tai ne, bet runkelius tos, kaip jūs galėjo ne, aš neturiu galvoje jokių runkelių, bet aš turiu galvoje, kad yra jėzuitai, kurie įnešė tam tikrą indėlį į tiesiog lietuvių kultūrą. Pirmasis žodynas Sirvidas, pirmoji istorija, Kojelavičius, kaip mes tos žmonės vertinsim. O kitomis aplinkybėmis būtų galėjo atsirasti kitokie truputį veikalai, tarkim, nu, vat, kaip Matas Pretorijus mažoji Lietuvoje vokiškoje, jau yra daug, jau nebe vien postilės ir katekizmai, o jau šistas. Nu tai Kojelavičius, Lietuvos istorija. Nepanašu į Pretoriją? Ne, ne nepanašu. Nu kągi, manau, šiandien jau mes turim laidą baigti, bet dar pokalbį pratęsim
ir išsiaiškinsim, kągi tie jėzuitai rado Lietuvoje, kokią Lietuvą jie rado.